Sveiki, esu evangelistas Reinhardas Bonke ir noriu pasakyti, kad aš pilnai ir visa širdimi remiu pasaulinę Evangelijos skelbimo dieną, kurią organizuoja evangelistas Werner Nachtigal. O kokia tai bus diena, kai Evangelija bus skelbiama visame pasaulyje, nuo vieno žemės pakraščio iki kito. Bus laimima daugybė sielų Jėzui Kristui. Mane tai stipriai jaudina. Aš prie to prisidedu. Meldžiuosi už tai. Kartu tame stovėkime. Ir telaimina mūsų Dievas.